Šiomis retro nuotaikomis sveikinamės su jumis tiesioginėje transliacijoje, kurią jums pristato Citadelė. Sveikinamės iš Jonavos sporto arenos ir tuo pačiu sveikiname visus dar kartą su šventiniu savaitgaliu Lietuvos krepšinio lyga. Na ir toliau, pusantros minutės sužaista, taškų vis dar nėra. Radzevičius tą taškų sąskaitą atidaro kaip tik dabar. Prasidė. Yra tiesiog raktinis Jonavos ekipai. Normantas iš toli, taikliai, Margiris Normantas. Paskutinis labiau net neieškomas Laksa, o ieškomas Posteris, kaip tas atakuotinas taikinys. Atakų metu, bet dabar ir ne per Posterį. Kadangi rytas ir be Benedeto Varadžio, tad didesnis krūvis teks Margiriui Normantui. Laksa. Išvyti Radzevičių daug, daug sudėtingų atrodytų klaidinamų judesių. Dainė atvykimas su Lyginas Kotsonas, atmestas kamuolys Bičkauskis, susiūrėta. Domis Bičkauskis nuo vienos kojos. Klaidos ribos, sužaidė rytas. Markusas Fosteris gražiai atletiškai išsaugojo kamuolį aikštėje. O Elvaras Fridrichsonas bando... Gerokai sėkmingesnis, prieš tai uždarė pirmąjį kėlinį. Dabar taip pat kelnė gražius taškus. Jonava turi savo atsaką. Tarp komandų antrajame rungtynių ketvirtyje Gytis Masiulis neria po krepšių ir išneria kitoje lentos pusėje su fotografija. Normantas Radzevičius, Radzevičius iš aikštės kampo. 7 iš 9. Labai karštas medžioklės plotas Vilniaus ryto polime. Bičkauskis per gudrauja Fosterį, verčia 2 taškus. Vilniaus rytas suklydo, kai tuo tarpu šeimininkai. Viso labo 2 klaidos per pirmuosius 2 kėlinius, Goranas Vuskyčius. Apskritai, Jonavos komanda remiasi tik tai 8 žmonių rotacija, bet tai, žinoma, nieko nestebina. Čia 2 taškai supraža, kad pastatai klaus, kamuolį atkovoja Jeffrey Gerretas. Jonavos greitas išpolis Vuskyčius iš po krepšio. Pataikė svečiai iš sostinės. Gerretas iš toli. 3 taškai. Kažkodoje pusėje tie 3 taškai krinta. Ar taškelis ir savo vidurkį jau bus pasiekęs amerikietis? Koks Fridrichsono perdavimas. Akys į kai. Normantas! Iš viršaus! Dvigubai dažniau klysta Vilniaus rytas šį vakarą. Vuskyčius iš po krepšio 2 taškai. Savo rezultatyviausių Jonavos įbėt krepšininkų šiandien 15 taškų Fosteris. Nuolo laukia ir atkrintamosios, kur Jonavos įbėt akivaizdu, kad bus. Markusas Fosteris ir jo taiklus tolimas metimas. Laksa. Stabteli Latvis ir pataiko 2 taškai. Sudėtingas buvo šis bandymas. Bus turbūt bandama ir kiek pažaisti per palubietį. Koks perdavimas! Ir Modestas Babraitis pirmoje. Yra ir viskas. Giedrius Žibėnas jau rodo auklėtiniams, kad atakos daryti nereikia ir negalima. Treneriai spaudžia vieni kitų rankas, aidi ir finalinė. Šių rungtynių sirena 106-81.